Labą dieną, nušvitimo varžybose bedalyvaujantis veikėjai ir veikėjos. Parantinsiu dabar. Ir po to prižadėjau, kad atsakysiu į vieną klausimą komentare. Kas jums su galva yra negerai? Jūs tikėjotės, kad aš apie fentanilį, kai kalbėsiu, aš ten padarysiu tokią deep analizę, kad bus pizė-pizė? Jokaujat dėl to, kad ten 30 kažkokių veidų persiklausys šitą dalyką, aš darysiu gilę analizę, pavėlavot. Reikėjo 2 metus atgal, kai šitas hobis buvo mano aukštumoje ir aš ten gilės analizės dariau apie visokius birzgalus ir grybus ir taip toliau. Čia yra mano hobis, kuris jau ant pabaigos tikriausiai. Ir aš kartu nuo karto prisėdu kažką pasakyti ir kažkam kažkas su fentaniliu nesuėjo. Eikit jūs šiek. Tai va, tai tiek ties to klausimu. O kažkas klausė, nes aš praeitam epizode, fentanilio epizode, minėjau, kad nebeužsiimu to ir klausimas buvo, kodėl neužsiimu ir ką man davė visą tai žiūrinti šiandienos perspektyvos. Aš atrašiau, kad protingas, sunkus ir įdomus klausimas. Ką man davė? Pamačiau dalykus, kuriuos tikriausiai nebūčiau pamatęs visų tripų metu. Ir tiem žmonėm papasakoti, kas nėra bandęs jokių psichodeliukų, tai yra labai sunku, nes, aš esu minėjęs eilėje savo tų ankstesnių epizodų, kad ten, kai jau nukeliauji, kalba neapibūdinsi, ką ten matai, nes ten labiau toks jutiminis, vizualinis reikalas. Nupaišyti yra labai artima tą, ką tu gali pamatyti, papasakoti, tai yra labai sunku. Nes ten, man atrodo, kad verbaliniai dalykai neegzistuoja. Ką davė? Išjudino mane kitokiai veiklai. Aš taip atradau, manau, vieną iš meditacijos būdų, ne tą meditaciją, kur tu sėdi ramiai ir visa kita. Meditacija nereiškia, kad yra vienas būdas medituoti. Meditacija mano supratimu ir kai kurių kitų žmonių supratimu yra tas dalykas, ar tu sėdi ramiai, ar tu kažką darai, kur tu atitrūksti ir apie nieką negalvoji, ne? Tai man davė tai, kad aš pradėjau labai daug haikinti, vaikščioti po gamtą. Priartino prie gamtos labai. Iš pradžių aš labai daug kilometrų haikindavau. Po to mane nubloškė į kalnus ir ten keletą metų užsiėmiau labai aktyviai kalnais. Dabar biškelis mažėjo, bet vis tiek labai man patinka ir aš daug dalykų išmokau, daug dalykų pamačiau gražių, daug patyrių, įdomių reikalų. Tai va, ką man davė. O žiūrint iš šiandieninės perspektyvos, kas man realiai nelabai patinka, kai tu esi įniręs į tą dvasingumą, į tą visą spiritualinį pasaulį per įvairias substancijas, tai kad tu įsivilki į tokį burbulą, kur dažniausiai tu galvoji, kad tu esi šiek tiek geresnėje pozicijoje nei tie, kurie nėra bandę to, kad tu daugiau žinai, daugiau esi pamatęs, daugiau jauti, daugiau supranti ir visa kita. Tas yra ego burbulas, kurio tu nematai, kai tu aktyviai užsiėmi visais tais reikalais. Ir iš šiandieninės perspektyvos aš tą matau, aš kokiam burbule buvau. Realiai visas šitas birzgalas, ką aš čia dabar kalbu jums ir tingiu dabar pasižiūrėti kada, bet man atrodo jau 2020 ar 2019 aš pradėjau tai daryti dėl to, kad man buvo labai sunkus periodas gyvenime.
Ir esant intravertiškai mano asmenybei, kas mane pažįsta, jie negalvoja, kad aš esu intravertas, bet aš toks intravertas su tais, kuriais pažįstu, aš neusičiaupiu ir jie prašo, kad aš užsičiaupčiau. Bet su naujais nepažįstamais žmonėm aš esu visiškai kitoks ir aš labai greit nuo daug žmonių, didelio šurmulio, labai greit pavargstu psichologiškai ir aš noriu tiesiog ten nebebūti. Ir visą šitą kanalą pradėjau dėl to, kad man buvo labai sunku ir man reikėjo kažkaip tai išsireikšti save. Ir aš pradėjau tuščiai auditorijai nuo nulio žmonių, nors dabar tie 500 yra, bet aš pradėjau nuo nulio žmonių. Jūs neįsivaizduojat, kiek epizodų yra ištrinta, kiek ten viską buvo prisakyta, pokalbį į niekam buvo. Bet man to, man atrodo, reikėjo. Ir po to kažkaip jis, nes neturėjau koncepto kažkokio, tai ką aš ten darysiu, aš tiesiog man reikėjo išnekėti ne psichologui, galbūt tai buvo geriau ir psichologui. Gal ir ne. Ir aš šnekėjau, rašiau aš tos epizodus, net nežinodamas, kam aš tai darau, kažkokias teisybės ieškojau tikriausiai, nežinau, ir tiesiog reikėjo išnekėti. Ir radau formą, kad aš galiu išnekėti į mikrofoną. Po to tik tais atėjo tas visas brizgalų dalykas. Jis visada figuravo daug metų. Tai nereiškia, aš tą pradėjau kanalą ir aš pradėjau domėtis substancijomis ir visą kitą. Ne taip aktyviai. Aš išragavęs buvau prieš tai ir visokių dalykų, bet tada, kai po kažkiek laiko aš nusprendžiau, kad aš pradėsiu pasakoti apie savo tripus kažkiek, tai apie įvairius brizgalus. Aš tada buvau gerai paniręs į tą reikalą, aktyviai užsiėmiau ir mikrodozavimu ir šiaip grybus ėdžiau, dimtyrą gavau ir taip toliau. Ir nusprendžiau, kad reikia pasidalinti šiais dalykais ir ten, nežinau, 15 klausytojų papasakodau tos dalykus, po to biškelį padaugėjo. Ir tiesą sakant, pasirinkdamas tą visą temą, tą sritį, aš užsidariau save į tą kampą. Kai, pavyzdžiui, aš turiu daug ką pasakyti, man įdomu apie daug dalykų kalbėti. Aš esu bandęs ne tik brizgalus gyvenime, šiaip įdomius dalykus tikriausiai. Bet visą tai nebetinka šitam kanalui ir aš nebenoriu kalbėti apie visus tos brizgalus. Norėčiau kalbėti apie kažką kitą, bet tiems, kas jau yra susirinkęs, kiek yra čia tų žmonių susirinkę, jiems nebetinka tai, ką kalbu. Todėl tas mano kanalas tikriausiai pabėšelį ir miršta. Bet kad ten kažkokių gilių analizių aš nebedarysiu. Tai grįžtant prie to, kaip aš matau visą šitą. Aš buvau labai paniręs į didelį tą, kaip aš anksčiau vadinau, dvasinį ego į tą burbulą ir aš nemačiau, kad aš tam burbule, aš postringau, kaip yra zaibys, kodėl jūs visi nebando tą dalyką, čia kaip sava forma, aš tai sakiau, reikia pabandyti jums visiems, tai kaip yra gerai ir taip toliau. Ir tai yra vienas iš tų dalykų, kas yra blogai. Nereikia nieko pušinti, pabandyti kažką tais. Nes tai yra tavo, mano nuomonė, kad tuo metu, kad tai yra gerai, kitam 100 metų neįdomu. Tam bus labai blogas tripas ir jis sakys, dieve, tai yra pas blogiausias dalykas, kas gali būti. Arba bus tas, pirmieji tie tripai būna geri ir bus, vau, wow, prisižvengiam. Aš nedaug esu valgęs kažkokių dalykų, kad prisižvengčiau. Aš labai žiūrėdavau į tai iš dvasingos pusės, nes man padėjo, ten buvo tikriausiai kažkokia tais silpna versija depresijos. Kuri padėjo. Kur tie visi, kur praėjo ir praėjo dėl to, kad aš ir valgiau grybus ir mikrodozavau ir mes esam chemijos maišas ir elektros biškelių mūsų organizme. Ir tos visos substancijos jos ten biškelių keičia tą cheminį sudėtį smegeninį ir mūsų požiūris keičiasi. Jo, bet aš nesakau, kad tai buvo blogai, ne. Aš sakau, kad aš blogai dariau tam tikrus dalykus. Jo, pritraukė mane prie gamtos,
man labai patinka gamta, aš visai nemažai laiko joje praleidžiu, aš turiu tenais įvairius įdomius dalykus, ką aš veikiu. Ir aš regeneruojuosi tą gamtą, aš radau savotišką meditaciją ilguose haikinimo tripuose. Pradžioje, kai pradėjau haikinti, kai, man atrodo, aš jį nustojau savo psichodelinės kelionės ir pradėjau haikinti ir nežinau, pirmą mėnesį gal aš eidau ir, aš jau pasakau, man atrodo, šitą, eidau ir būdavo 10 minčių, aš tiesiog galvodavau apie viską, galvodavau ir nieko nematydavau, kas yra aplinkui. Bet kokio mėnesio man pramušo ir aš pastebėjau, kad kai aš haikinu, aš apie nieką negalvoju, aš geriu, aš esu čia ir dabar, matau ir geriu tą visą aplinką ir geriuosi tą visą aplinką. Pradėjau pastebėti, kas toje aplinkoje yra tikra, labai daug daiktų rasdavau. Vienu momentu labai daug įvairių pamestų daiktų rasdavau, nes aš juos labai lengvai pastebėdavau, nes tu pravaikščios ilgą laiką gamtoje, tu matai, kad tai yra ne gamtos reikalas, spalva ne tokia, forma ne tokia ir panašiai. Jo, dabar kažkaip tais neberandu, nes mažiau vaikštau. Haikinti beveik iš viso nebehaikinu, dabar aš po kalnus trankausi ir tai mažiau. Man atrodo, praeitais metais 11 kalnų, ne, už praeitais metais 11 kalnų perlipau. tai va, buvo gerai, aš dariau blogus dalykus iš ego pusės, nes aš galvau, kad aš tikrai daug daugiau žinau už tuos, kurie mačiau ir žinau daug daugiau už tuos, kurie ir patyriau už tuos, kurie nėra ragavę jokios psichodelikos. Ir tai yra vienas iš blogiausių dalykų. Todėl man visi ties, kaip aš vadinu, dvasiniai pizdukai nepatinka, nes jie dažniausiai yra tam burbule ir jie to nemato. Jie to nemato. Yra du dalykai. Kad jie to nemato ir jie sutinka žmonės, kurie nėra bandę tokių dalykų, nėra matę ten tokių dalykų, ką jie ten patyrė. Ir jie laiko save ne tai, kad aukščiau, bet kitokiais. Ir man labai patinka tokius šūdžius sutikti ir su jais pakalbėti, jeigu yra galimybė, jeigu yra proga. Nes aš esu tą matęs, esu tą patyręs, man pohui, kiek tu turėjai ajavaskos ceremonijų, kiek tu jopos esu šniaukęs. Bibidės aš ant tavęs esu. Aš esu matęs labai nemažai irgi dalykų ir aš turiu savo požiūrį. Aš turiu ir pozityvų, ir negatyvų savo požiūrį. Ir galimai aš tave sudirbsiu. Nes aš matau dabar tuos dalykus visiškai kitaip. Tai va. Tokia tikriausiai perspektyva. Mikrodozavimas. Nieko prieš, ir šiandienai nieko prieš mikrodozavimą. Nes mikrodozavimas, aš manau, kad pats geriausias dalykas yra mikrodozavimas. Ir būtent tos dozės mikrodozavimo turi atsirinkti pagal savo aišku organizmą. Tu turi nieko absoliučiai nejausti. Absoliučiai nieko nejausti fiziškai, kad tave tenai stempia į vieną į kitą pusę, nes kol aš atradau savo dozę mikrodozavimo, aš neatsimenu. Aš išbandžiau, aš kalbu apie psilocibiną. Aš išbandžiau nuo 0,5 gramų iki vieno, man atrodo, gramų. Ir laikui bėgant buvo tai, kad vienas gramas. Ne vienas, atsiprašau, nusišneku, 0,5 gramų maksimum mikrodozavime. Tai, kad aš ėsdavau 0,5 gramų psilocibino kas trečią dieną ir aš nebejausdavau jokių fizinių reikalų. Ta prasme, kad mane biškelį gliūčina kažkiek tais. Aš pažįstu žmonės, kurie irgi mikrodozavo ir jiems 0,25, man atrodo, gramų buvo jau daug. Tai žodžiu, kūnas prisitaiko prie to, kaip suprantu, bent jau mano buvo prisitaikęs prie to mikrodozavimo. Ir esmė tame, kad jo, kūnas turi nieko nejausti, kad tu suvalgiai mikrodozę grybų, bet smegeniniai reikalai vyksta. Ir labai ypač pirmas savaitės vyksta labai įdomus dalykai.
Po to tu absoliučiai nieko nejauti, bet kai sustoji, po kažkiek laiko tu supranti, kad kažkas ne taip. Kažkaip tas jaučiuosi kitaip. Tai vat, mikrodozavimas. Aš esu už mikrodozavimą. Ir dabar norėčiau pamikrodozuoti. Nieko prieš būčiau pamikrodozuoti, bet jeigu ir nemikrodozuosiu, tai irgi nėra blogai. Jo. Tas dvasinis burbulas gadina reikalą. Todėl man ir sakau, nepatinka tie dvasiniai šmikiai visi, ar šmikės. Nes jie visada jaučiasi, kad yra biške, nors jie atvirai to niekados nesako ir niekada nesakys. Bet jie jaučiasi, kad yra aukščiau už tuos, kurie nėra bandę. Blogai. Negerai, taip neturėtų būti. Bet ir aš toks buvau. Nes nu, tu kai tenai esi, kai esi burbulė, tu nepastebi tų dalykų. Tai va, toks dalykas. Tikriausiai atsakiau į klausimą. Ne? Jo, ir tiems visiems šmikiams, kurie galvoja, kad aš toliau šnekėsiu. Aš nesakau, kad aš nešnekėsiu. Prasme, apie biurus galus ir toliau, bet kad aš ten darysiu labai gilias analizės, man, nu širdžiai sakant, man atsibodo, tu prasme, atsibodo dėl to, kad tiesiog per mažai domisi žmonės, o aš visai nemažai laiko, kad ir man patinka, kad ir man įdomu tokie dalykai, bet vis tiek aš visai nemažai laiko praleidžiu būtent tam. Ir tas grįžtamasis ryšys yra per mažas, kad aš norėčiau toliau daryti tuos dalykus. Tai maloniai susimalonėkite, susimilkite ir ten dislaikų nedėliokite, jeigu jums nepatiko kažkoks epizodas ar ne to tikėjotės. Yra internete, ačiū už pliusą, kas sakė, kad irgi pritarė, kad ne internetus, o internete. Yra internete galybė informacijos. Nu, jeigu nepatikau aš, kaip aš kažką ten pasakiau ir netai buvo išsamei, nu tai pysdinkit pas kitus ir klausykit. Nes man... Tai va. Tai va, tokie dalykai. Nežinau, dabar čia buvau užsimotyvavęs, man, kiek čia aš padariau, 3 tos epizodus per labai greitai, tai aš nežinau, kada grįšiu. Gal grįšiu po 3 dienų, o gal grįšiu po 3 mėnesių. Nežinau. Jeigu matysiu, kad kažkas aktyviau vyksta, kažkas kažką klausia, tai galiu padaryti. Šiaip, klauskit kažko, tai galiu ką nors papasakoti, rašykite komentarus, jeigu norit. Jeigu man patiks jūsų tie klausimai, kurie... Aš galiu mielai atsakyti, galiu tokiu formatu palaikyti ryšį ir taip toliau. Jo. Gerai. Viso ko geriausio.